pergalingą metimą. Dabar tą gali padaryti svečiai iš Utenos Juventus. Šulskis su kamuoliu 4 sekundės iki atakos pabaigos. Ir čia Ovidijus Galdikas kala kamuolį iš viršaus. Neturi minutės per traukėlių. Andrejus Urlepas negali jų prašyti. Truko kryžminiai kelio raiščiai ir... Vis čia koks blokas, Ovidijus Galdikas, pamoka, jo, Vaidotui Volkui gražiausias epizodas šiose rungtynėse.